Sunku pasakyti ir daug ką padarėm, ką planavom ir daug ko nepadarėm. Manau, kad tai neblogas žingsnis mūsų komandai laimėti tokioje atmosferoje ir taip toliau. Sakau, didžiausias komplimentas, ką galiu pasakyti savo komandai, tai ką ir pasakiau vyrams, tai kad laimim tokiose karštose atmosferose, kur daug komandų pralošė, o demonstruojam 60-70% savo potencialo. Tai tas, kaip sakant, nežinau, ar čia optimistiškai nuteikti, ar kažkur nedadirbam, ar kažkur kažkas netaip, sakau, nu, tiek klaidų, kur tiek tų pačių klaidų, kur analizuojam. Bet kažkurio tai situacijų, aišku, labai šiuo metu paėda pataikymas. Nes kažkiek tai pataikom ir sakau, atsiranda žmonių, va, prasidėjo kažkiek tai su Milakniu rungtynės, paskui estafetę perėmė Keisi, paskui jau ant galo Lukas ir šiaip, sakau, nu ir atrodo, yra to potencialo, bet jau yra sausio mėnuo ir nežinau, gal aš per daug noriu, bet man norėtųsi daugiau. Kalbant apie tas klaidas, viena iš besikartojančių buvo atkovoti kamuoliai Polime, bet antroji pusėje berods išsprendėt, ar ne? Kaip pavyko spręsti rungtynių metu šitą? Nu, ką, čia nieko daug nepadarysi, bandai jam aiškinti, kad padaryk baudą, kad fiziškiau, bet tai tol, kol tu pats nepajauti to Belgrado fiziškumo, to jis, kaip sakoma, nelabai jaučia jo. Nemanau, kad jų žaidėjai labai yra didesni už mus, nors, aišku, Kuzmičius ir Štimacas tikrai turi tą tokį gerą saizą, bet, nu, sakau, vėlgi reikia šitą pasiimti, kai pergalį reikia augti, nes, nu, sakau, man toks vaizdas, kad dar labai daug to potencialo, bet dėja jau esam sausio mėnesio. Bet patys dažnai metai tą didį penketą su trim aukštaugiais. Kaip funkcionuoja šitokia rotacija? Nežinau, kaip jisai funkcionuoja, bet nenorėjau praloš būtent dėl to, kad būtume apdaužyti. Tai kai kuriuose situacijose mes tikrai stengiamės prisitaikyti prie jų, kai kuriuose situacijose, kaip trečioj pozicijoj, stengiamės išgauti pranašumą. Manau, kad Nigelis fantastiškai dirbo su Panteriu. Taip kad žiūrėsim, nu ką žinau, nu, sakau, vienintelį dalyką, ką mes galim daryti, tai dirbti, toliau stengtis, atsiduoti 100%, o viskas kitas yra ne iki galo kontroliuojama. Kalbant apie Nigelį, daugelis akcentuoja jo tos taškus, ką jis daro, bet tų nepelnytų galbūt taškų, kiek daug kas pasigenda, ką jis tokio dar naudingo daro aikštėje, ko nemato žmonės? Nu, jisai tikrai iš naujokų, jisai yra geriausiai įsisavinęs sistemą, jis daro mažiausiai taktinių klaidų, kas tikrai padeda. Labai daug dirba ant tų metimų, tikrai laukiam jo, sakau, per tas treniruotės irgi yra faktas, kad yra į viršų, į apačią, bet sakau, aš tikiu žmonėm, kurie tikrai taip pasiaukojančiais dirba, nes, nu, manau, kad daugiausia reikia tokiais ir tikėti. Taip kad, sakau, suradom tikrai kai kuriuose situacijose, ką jisai gali dengti, kuriuos žmonės ir nu, turim kažkaip išnaudoti tos savo žmonės. Trečio kelnio vidury pabaigoje buvo minus 7, kas tą sunkią akimirką leido atsilaikyti? Nieko, nu, kažkiek tai sužaidėm ramiau, mes juk jie viską tik tai iš mūsų klaidų padarė iš pat pradžių, tai blogi sprendimai, tai prarastas kamuolys, tai nubėga įmeta Baronas tritaškį ant greito puolimo. Nebuvo, kad Zvezda kažkokį tai čia kosminį krepšinį rodo. Lygiai taip pat kaip ir Kaune, labai daug kas iš mūsų klaidų. Nu, tai pavyko kažkur biški ramiau sužaisti ir sakau, kažkuriais momentais dabar jau pradeda pataikymas paprasčiausiai. Jeigu jau mus palieka laisvesnius, jau mes truputį daugiau nubaudžiam. O be pataikymo puolimo kokybė, liko patenkinti? Daugiau mažiau mes susikuriam, kaip ir visą sezoną. Sakau, yra skirtumas blogas ir geras žaidimas ir yra skirtumas pergalės ir pralaimėjimai. Visi nori pergalių, bet ta žaidybo kokybė, nu, jinai yra tokia, kokia jinai yra. Jinai nėra bloga, bet sakau, nu, man toks vaizdas, kad norėtųsi daugiau. Jakūnas tapo top rebounderio Eurolygos. Kuo jis išsiskiria iš kitų aukštaūgių, kas leido prieiti prie šito rekordo? Ir kaip jis atrodo jūsų akimis? Paulius tikrai stengiasi, ateina laikas, kaip mes visi jau artėjom prie pabaigos. Jisai tą supranta, bando, kaip sakant, prisitaikyti prie visko, bet čia ir yra būtent tas faktorius, kad tiek jisai metų buvo kažkoks stabilumo pavyzdys, atsidavimo pavyzdys, žaidė Eurolygoje labai daug sezonų, tikrai buvo vienas iš vis laiką tų geriausiai, stabiliausiai kovojančių dėl kamuolių, tikrai moka užsiimti poziciją, vienas iš tų, kurie tikrai nebijo kontakto, kurie yra pasiruošę atiduoti savo kūną už komandą. Taip kad labai malonu, kad Eurolygos rekordininkas yra žalgirietis.
vietos ir gali prieš rungtynes pasitiko jūs plojimais. Ar nustebino tas jūs? Ne, nes čia pasitinka ne pirmą kartą su plojimais. Prieš kelis metus biškai nustebino, nesakau. Vis tiek Zvezdai yra tokie broliai daugiau su Olympiakosu, tai šį kartą nenustebino, bet labai ačiū jiem. Lorenzo Brauno paliko žemiau jo skaičių, buvo tų gynybinių klaidų, bet kaip reikia išjungti šitą žmogų žaidimą, nes jis buvo pastarojantų labai karstas? Neprasileisti, jis vis tiek daugiau veržiasi negu pataiko, tai iš pradžių buvo padaręs tuos dalykus, ką mes ir akcentavom, nuėjo nuo užtvaros, kelis kartus prasiveržė absoliučiai nieko nesaugodamas, kažkiek tai susitvarkėm su juo, sakau, dirbti ir dirbti.